Piečiai. Pergalė Kaune leistų turėti palankesnį tarpusavio rungtynių santykį. Tuo tarpu delikatesas artimiausioje ateityje susitiks su Raseinių Rasais. Lietuvos rytu ten nėra pabėgusi intriga iš to mačo. Čia Garrisonas gali pelnyti 100 tašką ir sveiki. 96-68 palangiškai tikrai nenuolaidžiaus ir iki likusio kėlinio pabaigos laiko pabandys pelnyti 100 taškų. Rokas Mažionis, kaip ir kalbėjome, yra išleidžiamas ant parketo. Jauniausias ten jo bei Adomo Drungilo tandemas yra varomoji. Palangos klubo jėga yra taip pat ir Erikas Kubilius, kurio nes pradžia prasidedanti nuo vieno mažo žingsnelio, tai yra nuo vieno pataikyto baudos metimo. Čia Deividas Keburys. Perdamas Garrisonui, jis labai jaučiasi patogiai mėti susitikimai. Dalis jų artėja prie pabaigos. Perlas MRU susitinka Molėtuose su Ežerūnų kariu ir vieną žavių šokėjų grupės pasirodymą jau iš kitos komandos. Čia Anužis puikiai iškiša kamuolį Garrisonui. Garrisonas nesas, galima sakyti, stabilizuoja situaciją. Varžovai, šeimininkai palangiškai nebedidina savo pranašumo. Čia Garrisonas bando paneigti mano žodžius. 17-oji palangiškių pergalė prie aukšto pajėgumo ir netgi per pirmuosius du kėlinius nenustebinęs savo komandos arenoje. Garrisonas ir vėl. Nieks nedengia vieno metimo krepšį, o čia jau pirmasis metimas ir galėjo būti jis taiklus, tačiau nebuvo susilažinę, kasgi pelnys 100 tašką ir labai laimingas buvo Kubilius. Pliaukšteldamas rankomis su Povilu. Ir toliau. Toliau palangiškai neužpuola ir delikatesas ir niekas čia labai kardinaliai nesikeičia. Garrisonas atakavo iš labai tolimesnių distancijų, bent jau didžiąją dalį savo metimo atliko Garrisonas. Čia viena iš retesnių progų atakuoti iš po krepšio ir pataiko amerikietis ir viską, ką bandė ilgai atkurti delikatesas. Galima matyti griūnant per keletą akimirkų. Pataiko dvitaškį Garrisonas, dar stos prie baudų metimo linijos. Ir nuo minus 25 viskas yra taisoma į minus 27 taškus, kuriuos ir toliau krepšininkų terminais reikia atlošti Joniškio delikatesui. 12-asis Garrisono taškas. Ir čia